OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgau jėgos. Naujasis visiškai elektrinis Toyota BZ4X jau čia. Su traukos akumuliatoriaus garantija milijonai kilometrų ridos. Laisvė vykti bet kur. Naujasis visiškai elektrinis Toyota BZ4X. Visiškai elektrinis. Top sport. Kazino. Ruletė. Kortų lošimai. Stalo lošimai. Kauliukų lošimai. Lošimo automatai. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žalia, balta – tai spalvos, kurios priverčia džiaugtis pergalėmis, išgyventi pralaimėjimus. Žalgiris – spalvos, kuriomis gali didžiuotis. Žalia balta – tau tinka. Žalgirishop.lt. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodą tu! Pastatame televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Labadiena, sveiki atvykę į rudenį kvepinti lietuvišką futbolą ir tai yra OptiBet lyga 33-asis turas. Startuoja jis laikinojoje sostinėje Kaune. Kauno Žalgiris pasitikęs permainas vyriausiojo trenerio pareigose pasitinka ir šias rungtynes. Jų varžovai yra iš vakarų Lietuvos Gargždų banga, atkeliavo šiandien pakankamai tolimą kelią į vėjuotą Kauną ir iš tikrųjų matote, kad saulutė gražiai šviečia, tačiau tai yra šiek tiek apgaulingas vaizdas, kadangi šiandien Kaune ir lyjo, ir yra stipriai vėjuota, na ir daug laipsnių tikrai šiandien neturime. 12 laipsnių šilumos yra šiuo metu Kaune, o vėjo greitis 11 metrų per sekundę. Čia ir turnyro lentelė. Šios rungtynės yra, tai yra turnyro lentelės kaimynų akistata, tiesa be abejo. Kauno Žalgiris yra kaip reikiant pabėgęs nuo likusio penkioto.
kurį pradeda banga ir kauniečiai prieš Gargždus turi plius 10 ir dar dviejų rungtynių atsargą. Kauno Žalgiris iš tikrųjų žvalgosi į viršų, tačiau didelį smūgį jiems sudavė ir kiek mažiau nei prieš savaitę čia Vilniaus rajono Transinvest netikėta pergalė taurės finale įveikiant Šiaulių futbolo akademiją. Na ir kaip žinia, dabar Vilniaus rajono Transinvest ekipa išsikovojo tą vietą kitų metų Europos atrankoje į konferencijų lygą, bet ten dar yra klausimų ir tie klausimai gali dar kažkiek pagelbėti ir ketvirta Lietuvos komanda taip pat gautų vietą, bet kol kas situacija yra tokia, jog realiau, jog matysime kitais metais Transinvest Europoje. Na, aišku, ne tik Kauno Žalgiris dėl tos Transinvest pergalės kenčia ir Kauno rajono Hegelman, kuriems dabar reikia taip pat vytis Šiaulius, kurie šiuo metu yra trečioje vietoje. Na, iš tikrųjų, žengiame jau į tą paskutinį praktiškai mėnesį, lapkričio 12 numatytas A lygos finišas. Pradėsime ir nuo Kauno Žalgirio komandos sudėties, tačiau manyčiau, palaukime rungtynių pradžios, tada akiliau susipažinsime su Kauno Žalgirio sudėtimi. Kaip žinia, na, didžiausias pokytis yra tas, jog visai nesenai prieš porą dienų buvo paskelbta, jog Marius Stankevičius palieka komandą ir Nerijus Mačiulis pavaduos Mariu Stankevičiu. Pažiūrėsime, kaip seksis jam, tai nėra jo debiutas būnant vyriausiųjų trenerių A lygos rungtynėse, apie tai taip pat galėsime pakalbėti jau prasidėjus šioms rungtynėms. Na, šiaip lygiai prieš savaitę čia į Dariaus ir Girėno stadioną rinkosi pasaulio ir Lietuvos futbolo legendos. Šiandien turime tokią lietuvišką dvikovą tarp Kauno Žalgirio ir Gargždų Bangos komandų. Galima taip pat žvilgtelėti į situaciją tarp šių dviejų komandų, žaidžiant tarpusavyje. Tai šį sezoną tris kartus oficialiose rungtynėse sužaidė šios dvi ekipos. Pirmajame tarpusavio mače, tuomet Velykų dieną Gargžduose vyko susitikimas ir Kauno Žalgiris tada laimėjo 2-0. Turbūt visi pamenate, prieš rungtynes buvo mestas burtas ir tada Velykų proga buvo jis šiek tiek kitoks, daužė kiaušinius Martynas Dapkus ir Renanas Paulino. Martynas Dapkus ir šiandien yra Kauno Žalgirio komandos kapitonas, išvysime jį aikštėje, no, kaip žinia, Renanas Paulino jau paliko Gargždų komandą ir jo nėra. Tada Dapkus sudaužė Renano kiaušinį ir Kauno Žalgiris po dviejų Floriano Davido įvarčių iškovojo pergalę 2-0. Tiesa, kiti du tarpusavio susitikimai jau kuomet Kauno Žalgirį treniravo Marius Stankevičius, kadangi pirmajame rate dar prie komandos vairo buvo Rokas Garastas, kuomet jau buvo Marius Stankevičius, kiti du susitikimai, na, turbūt nieko nenustebinsiu, baigėsi lygiosiomis. Prie Mariaus Stankevičiaus tų lygiųjų buvo labai daug. Kaune rungtynės baigėsi čia Dariaus ir Girėno stadione lygiosiomis 0-0. Na, o Gargžduose Liepos mėnesį vykęs mačas baigėsi lygiosiomis 1-1. Visai netrukus prasidės šis susitikimas, kuriam pasiruošęs teisėjauti yra aikštės teisėjas Mindaugas Jeckus. Šias rungtynes padėsiu jums stebėti aš, komentatorius Dainius Černauskas, tad gero futbolo visiems ir laukime, kuomet startuosime su šiomis rungtynėmis. Armandas Kučys. Čia taip pat. Ir pirmoji minutė pradėjo tiksėti šiose rungtynėse. Galima paminėti ir Mindaugo asistentus. Pirmasis asistentas Arnas Alūzas, antrasis Deividas Klimas, tai yra teisėjų brigada iš Šiaulių ir ketvirtasis sekretoriato teisėjas Ugnius Veprauskas iš Kauno. Na, žiūrėsime, kiek tas vėjas turės įtakos. Na, kaip ir minėjau, pakankamai stipriai šiandien ir lyjo Kaune. Matėme, ką aikštės kokybei darė tas lietus praėjusią savaitę, kuomet finale Šiaulių ir Transinvest futbolininkai kartais tiesiog slidinėdavo ant vėjos. Dabar panašu, kad ta vėja yra šiek tiek geresnės kokybės nei buvo sekmadienį. Kauniečiai kontroliuoja šiuo metu kamuolį. Vienerės rungtynės šios dvi komandos dar žaidė ir vasario mėnesį ruošiantis šiam sezonui. Na, tai buvo tikrai labai senai, vasario mėnesį, tada Kaune Žalgiris laimėjo prieš Gargždų Bangą 3-0, bet, aišku, pasikeitė abi komandos, daug žaidėjų jau iškeliavo ir iš vienos, ir iš kitos ekipos, ir daug naujų žaidėjų atvyko. Na, Kauno Žalgiris apskritai pakeitė trenerį ir dar ir antrą kartą teko keisti trenerį. Na, įdomus sprendimas.
Paskutinis Mariaus Stankevičiaus mačas treniruojant Kauno Žalgirį buvo rugsėjo mėnesio pabaigoje, kuomet čia Dariaus ir Girėno stadione buvo sužaista lygiosiomis 1-1 su Alytaus Dainava, na ir vėliau dar ir taurėje. Kaip ir minėjau, nepalankiai susiklostė viskas žalgiriečiams. Na ir dabar jų situacija, kovojant dėl vietos kitų metų Europoje, yra išties sudėtinga. Šiandien jau tikrai negalima barstyti taškų, reikalinga tik pergalė. Tačiau paskutiniu metu tų pergalių ne tiek ir daug būna, kalbant apie Kauno Žalgirį. 2 minutės sužaista ir keliaukime prie abiejų komandų sudėčių. Pirmiausia, pradėkime nuo svečių, kuriuos treniruoja Davidas Afonso. Čia jokių pokyčių, treneris ne pirmi metai jau yra Gargžduose. Antonio Lara išmuša kamulį, o vartuose šiandien, kalbant apie bangą, 55-asis numeris Mantas Bertašius, aikštė žaidėja antrasis kapitonas Richardas Šveikauskas, 4-asis Antonio Lara, 5-asis Gonzalo Vieira, 7-asis Dovydas Norvilas, 18-asis Pijus Srebalius, 24-as numeris Konstantinas Šulcas, 27-as numeris aikštėje Sigitas Urbys, 31-asis Karlosas Eduardo, 33-asis Justinas Januševskis ir be abejo polime rungtyniaujantis Ignas Venskus. Na, turbūt pasigėdo to keletos pavardžių, galbūt po šios situacijos galėsime pereiti prie bangos nuostolių. Dolžnikovas žaidžia iki galo ir ten jungiasi Armanavičius į ataką. Banga apsigynė, bent jau kol kas. Taigi nėra šiandien Roberto Vėžiavičiaus paskutiniajame bangos mače, kuomet jie žaidė taip pat Kaune ir žaidė prieš Hegelman komandą. Vėžiavičius gavo savo 8-ąją geltoną kortelę šiame sezone ir dėl šios priežasties Robertas negali padėti šiandien savo komandai aikštėje. 3 įvarčiai, 3 rezultatyvūs perdavimai, tokia jo šio sezono statistika. Žalgiris organizuoja ataką, Dolžnikovas galbūt ne taip sėkmingai, kaip norėtų, pataiko į kamulį ir banga vėl apsigina. Taip pat nėra šiandien ir Karolio Žebrausko, bet jo nebuvo rungtynėse prieš Hegelman. Karolis Toleikis galbūt ir nefigūruotų mano dabar šiame sakinyje, tačiau jis buvo rungtynės pradėjęs startę, dvikovojo prieš Hegelman, šiandien jo apskritai nėra, net registruoto šioms rungtynėms. Tad tokia situacija, kalbant apie gargždiškius, pastinka jie šias rungtynės po, pasak Davido Afonso, geriausių sezono rungtynių, na ten įdomu, ką turėjo omenyje treneris, bet ne vienas iki netgi pakartojo, kad rungtynės prieš Hegelman buvo vienos geriausių šios komandos rungtynių šiame sezone. Na ir keliaukime prie Nerijaus Mačiulio išrikiuoto 11-uko. Dar jeigu užbaigiant mintį apie Gargždų sudėtį, lyginant su rungtynėmis prieš Hegelman, kurios buvo žaistos rugsėjo 29-ąją, penktadienį, prieš kiek daugiau nei savaitę, tai 3 pokyčiai startinėje sudėtyje. Vėžiavičius šiandien negali dėl kortelių žaisti, nėra Karolio Toleikio, ir taip pat Cesinija šiandien yra paliktas ant suolo, o aikštėje Sigitas Urbys, Januševskis ir Venskus. Jų nebuvo startinėje sudėtyje dvikovoje prieš Kauno rajono ekipą. Na ir keliaukime jau dabar tikrai prie šeimininkų. Vartuose sugrįžęs po traumelės Deividas Mikelionis, 22-asis numeris, Arijus Bražinskas, na, susiklošius tokiai situacijai, jog Mikelionis ir Plukas negalėjo padėti komandai, buvo tapęs 2 rungtynėms pagrindinių vartininkų savo ekipoje, net ir buvo patekęs ir į 31-ojo turo simbolinę rinktinę, bet šiandien jau gali žaisti Mikelionis ir jis yra vartuose, Igno Pluko vis dar nėra, Bražinskas yra ant suolo. O kalbant apie Kauno Žalgirio aikštės žaidėjus, čia Ignas Venskus, galimybė jam ir ten paskutiniu metu Jasonas Noslinas. Sužaidžia sėkmingai gynyboje. Štai tokia bangos kontrataka ir Venskus čia pasileidęs į priekį. Jasonas Noslinas pasiaukojamai ten sužaidė ir nukreipė kamuolį už galinės linijos, tad turime pirmąjį kampinį šiandien. Besibaigiant 6-ąją minutę, tad palikime Kauno Žalgirio komandos aikštės žaidėjus sudėti situacijai po kampinio. Šulcas prie kamuolio, jo perdamas kairę koją ir čia galimybė. Gerai, viskas čia buvo išpildyta, Karlosas Eduardo pakankamai laisvas buvo toje zonoje, gavo perdamą, smūgiavo vienu lietimu, tiesa, smūgis nesigavo sėkmingas, tada Brazilo šūvis buvo pakankamai toli nuo tikslo.
O grįžtant prie Žalgirio sudėties, štai čia mano jau pristatytas vartininkas, ketvirtas numeris aikštėje Martynas Dapkus, komandos kapitonas, septintas numeris Artūras Dolžnikovas, dešimtas Gratas Irgėdas, penkioliktas sugrįžtantis po diskvalifikacijos Karolis Šilkaitis, kaip žinia, gavo jis raudoną kortelę 31-ame ture Vilniuje prie Žalgirį. 17 numeris aikštėje Vilius Armanavičius, šiandien startė yra ir 18 numeris gynėjas Setas Sinciras, 23 numeris Divainas Na, 43 Jasonas Noslinas, puolime 47 numeris Armandas Kučys ir 93 numeris Edvinas Girdvainis. Rezultatyviausias komandos žaidėjas, bet pasižymėjo ir puolėjas Kučys praėjusiame mače. Na, ten galbūt tas įvartis toks, kuris taip palankiai susidėliojo Armandui, įčiažė tiesiog į vartus su kamuoliu Kučys, tame mače pavačiavė Ozmendi perdavimo ir pasižymėjo pirmąsyk Lietuvos čempionate, buvo jis pasižymėjęs taurėje, buvo mušęs ir pirmojo lygoje, vilkėdamas Žalgirio B marškinėlius, bet tą lygoje jam tai buvo pirmas įvartis, ir dar Marius Stankevičius po tų rungtynių kalbėjo apie savo jaunąjį auklėtinį, dabar jau, na, galima sakyti, buvęs auklėtinis. Dapkus skuba į ataką, Armanavičius dešinėje, puolime Armandas Kučys, atgal Armanavičiui ir čia dabar išmuša kamuolį bango, o ten buvo ir nuošalė. Na, minėjau bangos nuostolius, kalbant apie Kauno Žalgirį, turbūt viso sezono atspindys tų nuostolių yra ne vienas ir ne du, dėl įvairių priežasčių nerungtyniauja net keletas žaidėjų, Čiavė Ozmendi dėl keturių geltonų kortelių nerungtyniauja, dvi rungtynės buvo po eiliui, kuomet jis gavo po geltoną, tai yra dvikova su Vilniaus Žalgiriu ir su Dainova ir tokiu būdu Ozmendi pirmą kartą šį sezoną dėl kortelių negali žaisti. Iš tikrųjų didelė netiktis, 5 įvarčiai, 5 rezultatyvus perdavimai, 5 buvo praėjusiame ture. Taip pat dėl kortelių negali žaisti ir Karvatskis. Iš tikrųjų labai greit susirinko jis 4 geltonas korteles. Sezono eigoje jis papildė komandą, 10 rungtynių yra jo sąskaitoje. Na, kai kada jis žaisdavo startinėje sudėtyje, būdavo rungtynių, kuomet kildavo nuo suolo ir per tuos 10 pasirodymų 4 geltonas jis jau susirinko, tačiau šiandien nerungtyniauja. Šiek tiek neatsargiai sužaidė jis baudos aikštelėje daugiau nei prieš savaitę ir Žalgiris užsidirbo 11 metrų baudinį ir tai kainavo, galima sakyti, ir pergalę. Na ir taip pat nėra dėl traumų Nerijaus Valskio. Taip pat Karolis Uzėlą nerungtyniauja jau kuris laikas Armandas Kučys. Čia jo bandymas tiesiai į Mantą Bertašių. Minėjau, nėra ir Pluko. Jeigu dar taip prie paminėtinų netikčių, nerungtyniauja ir Florianas Davidas, iš tikrųjų, bet jis jau kuris laikas nežaidžia. Maksimas Panų po ilgos pertraukos yra registruotas rungtynėms po maždaug 2 mėnesių laiko. Jis yra registruotas, nuo aikštėje buvo pasirodęs dar seniau. Pažiūrėsime, galbūt šiandien šis žaidėjas gynėjas bus metamas į aikštę, bet tai turbūt nebent padiktuos rungtynio eiga. Šveikauskas, bangos kapitonas prie kamuolio. 10 minučių sužaista. Kol kas rezultatas yra 0-0. Na, turbūt šiandien tikėtis rezultatyvaus susitikimo negalime, įvertinus šias dvi komandas ir kokius rezultatus jos demonstruoja. Noslinas atgal, Ignas Venskus bando iš arti pasitikti savo varžovus bangą ir priverčia suklysti šeimininkus. Na, tikrai netoks sezonas, kokio norėtų visi Kauno Žalgirio komandos ir galiai, vadovai, treneriai. Kalbu bendrai apie visą trenerių štabą. Iš tikrųjų, paskutiniai keli metai buvo tam tikras stabilumas įsivyravęs, kalbant apie Kauno Žalgirio komandos treneriną ir tą liniją, kuria buvo komplektuojama komanda Rokas Garastas.
2020 metais prisijungęs prie komandos, išbuvo joje pakankamai ilgą laiką, atkeliavo Marius Stankevičius, tačiau tas etapas nebuvo pats sėkmingiausias. A lygoje prie Mariaus Stankevičiaus Kauno Žalgiris iškovojo 5 pergalės, net 10 kartų buvo sužaista lygiosiomis ir buvo patirti 4 pralaimėjimai. Taurėje 3 pergalės, 1 pralaimėjimas, na tas pralaimėjimas pusfinalėje Šiauliams, kur taip pat pagrindinis laikas iš tikrųjų baigėsi lygiosiomis 1-1, na ir dar 2 pralaimėjimai buvo Europoje Poznanės Lechui. Pražanga prieš Venskų, Girdvainis ten prasižengė. Taigi vertinus visą Mariaus Stankevičiaus etapą, kuris truko na maždaug 5 mėnesius treniruojant Kauno Žalgirį. Iš viso 8 pergalės, 10 lygiųjų ir 7 pralaimėjimai. 25 rungtynės, per kurias nepavyko įrodyti komandos vadovams, jog Marius Stankevičius yra vertas ilgalaikės darbo vietos. Čia baudos smūgis Karlosas Eduardo. Prie kamuolio. Na, turbūt tik kampinio gairelė gali sufliuoroti, kad vėjas didžiulis arba nebent kyšančios tos medžių šakos. Apsigina galiausiai žalią aprangą vilkintis šiandien šeimininkai. Dopkus išmuša kamuolį, Pijus Rebalis šiandien taip pat startinėje sudėtyje. 5 kartas šiandien gali būti, kai Pijus sužais pilnas 90 minučių. Na, geriausiai jo sprendimą jį leisti į startinę sudėtį paaiškino po paskutinių rungtynių Davidas Afonso. Dėl to, kad Pijus Rebalius dar yra jaunas žaidėjas, jeigu sužais atitinkamą kiekį rungtynių būdamas pilnai visas 90 minučių aikštėje, na, gaus šiek tiek pinigų Gargždų Banga ir dėl šios priežasties Pijus Rebalius yra laikomas, čia dar vienas kampinis. Apskritai, Davidas Afonso po paskutinių savo komandos rungtynių daug įdomių minčių pateikė. Minėjau, kad na, ten buvo pralaimėjimas 0-1, bet Afonso buvo patenkintas savo komandos žaidimu, savo komandos pasirodymu. Čia išlaikytas kamuolys aikštėje, ne faktas, jog Kauno Žalgiriui nuo to bus gerai. Kadangi Banga muša štai tokį įvartį galvą, Karlosas Eduardo 1-0 15 minutę. Štai taip, Gargždų Banga muša ir veržėsi į priekį. Gynėjas pasižymi ir muša pirmą įvartį šiame sezone. Dar kartelį matysime šią situaciją. Gonsalo Viera, Karlosas Eduardo puikus išpildymas ir Deividas Mikelionis jau nebeišgelbėjo savo komandos. Na čia Karlosas Eduardo visiškai pramiegotas baudos aikštelėje, daug erdvės jam, gerą perdamą atliko ir jo komandos draugas. Ir šių dviejų legionierių sukombinuotas įvartis. Žiūrėsime, kaip paveiks šias rungtynes ir Kauno Žalgirį, kuris iš tikrųjų na, šį sezoną daug smūgių sugėrė. Kalbu apie tas nesėkmingas atkarpas, buvo tikrai neblogų blykstelėjimų pergalė taurėje 3-0 prieš Vilniaus Žalgirį, buvo prieš tą patį Žalgirį laimėta ir lygoje, bet po visų šių sėkmingų pasirodymų toliau sekdavo rungtynės prieš Dainavą, prieš Bangą, prieš tą patį Džiugą, kur Kauno Žalgiris nesugebėdavo įrodyti savo pranašumo. Taip, jie nepralaimėdavo, bet daug kartų buvo sužaista lygiosiomis ir Kauno Žalgiris pagal lygiąsias lygoje yra nepralenkiamas. 13 sykių jie sužaidė lygiosiomis čempionate, o sužaidė iki šiandien buvo 30 susitikimų. Tad praktiškai pusė dvikovų, kalbant apie Kauno Žalgirį, baigdavosi lygiosiomis. Čia Armandas Kučys, baudos aikštelėje, Sirgedas ir slysteli. Ten Divainas, na. Tai jam ir sutrukdė atlikti sėkmingesnį bandymą.
Na, ties tomis 13 Kauno Žalgirio lygių rungtynių galime šiek tiek ir sustoti. Vienas yra dažniausias rezultatas, kaip baigdavosi šio sezono lygos rungtynės, kai žaisdavo Kauno Žalgiris. 8 kartus jie sužaidė 1-1, 5 kart buvo sužaista lygiosiomis 0-0. Čia pražanga prieš Setą Sincyrą. Ne visos tos lygiosios, aišku, buvo prie Mariaus Stankevičiaus, prie jo buvo didesnė dalis tų lygiųjų. Šiaip, kad komanda mažai pralaimi, simbolizuoja ir tas faktas, jog A lygoje Kauno Žalgiris paskutinės rungtynes pralaimėjo dar Liepos 7 dieną. Tada buvo susitikimas prieš Panevėžį, dar prieš visas europinės kovas, ir Panevėžyje Žalgiris pralaimėjo 0-3, po to A lygoje buvo 9 nepralaimėtos rungtynės paeiliui. Problema, kad didesnė dalis ten buvo lygiosiomis. Pasibaigė mačai Edvinas Girdvainis. Smūgiavo galvą, turėsime kampinį. Per tą 9 nepralaimėtų rungtynių atkarpą Kauno Žalgiris 3 kart laimėjo, 6 kartus sužaidė lygiosiomis. Ir tik čempionate pirmaujantis Panevėžys turi ilgesnę nepralaimėtų rungtynių atkarpą. Na, ten Panevėžys apskritai yra nuostabus. Šiuo metu 15 nepralaimėtų dvikovų poiliui ir per jas 14 pergalių vos vienerios lygiosios prieš Hegelman. Tai yra netikėtina atkarpa, na ir žiūrėsime, ar ji bus pratesta rytoj. Turo pošmena Panevėžys prieš Vilniaus Žalgirį. Aukštaitijos stadione, bet tai jau yra rytojaus reikalai. Prie to lygos šio turo tvarkarašio galbūt kiek vėliau dar pereisime. Dabar tik 19 minutė prasidėjo. Divainas, na, atgal, Jasonas Noslinas. Šilkaitis. Prie Divaino, na, ten iškart prisistatė keli varžovai. Karlosas Eduardo šalia Šilkaičio. Kol kas vienintelio šių rungtynių įvarčio autorius. Šilkaitis ten prasižengia. Banga šį sezoną galiu paminėti, jog 6 kart baigė rungtynės lygiosiomis. Ir jeigu kalbėsime apie bangą, čia taip pat yra tam tikros tendencijos. Ši komanda labai dažnai žaidžia arba laimėdama rezultatų 1-0, arba pralaimėdama tokiu pat rezultatu. Ir iš tikrųjų net 12 rungtynių, kai žaidė banga, dvikovos baigdavosi rezultatų 1-0 kažkurios komandos naudai. Ir 5 kartus tokiu rezultatu banga laimėjo, 7 kartus tokiu rezultatu pralaimėjo. Ir rugsėjo mėnesį banga kitaip nežaisdavo su savo varžovais. Buvo 0-1 prieš Vilniaus Žalgirį, tada buvo 2 pergalės poiliui tokiu rezultatu prieš Dainavą ir prieš Žiugą ir paskutinėjame turė 0-1 pralaimėjimas Hegelman. Jeigu daryti logišką seką, šiandien viskas įvarčių neturėtume išvysti, bet jeigu žiūrėsime į Žalgirio statistiką, tai galbūt dar vienas įvartis ir bus pelnytas ir dviko baigsis 1-1. Na, pažiūrėsime. Čia yra tik skaičių žaismas ir galbūt tai įdomioji statistika. Vilius Armanavičius. Atgal. Sirgėdas. Link Dolžnikovo, kuris kovoja ten su Urbiu. Sigito brolis. Yra rungtynėvęs Kauno Žalgiryje, čia geras perdamas, Šilkaitis, kyštelė tą koją ir Mantas Bertašius. Kyštelėjo ir savo ranką. Mantas Bertašius šiaip yra vienas geresnių šio sezono vartininkų. Aišku, galbūt jo atstovaujama komanda žaidžia tokį atsargesnį futbolą, kai kartais ir tų įvarčių krenta pakankamai nemažai, buvo ir skaudžių pralaimėjimų, kalbant apie Gargždus, bet dažnai Bertašius gelbsti savo ekipą, dabar jis būtent
čia mūsų ekranuose. Kalbant apie Bertašių, 8 rungtynės, kuomet jis išlaikė savo vartus sausus ir tik 4 kitų komandų vartininkai turi didesnį tokių sausų rungtynių kiekį. Ten visako viršuje yra pirmaujančios Panevėžio komandos vartininkas Vytautas Černiauskas, kuris vėl gavo kvietimą į rinktinę. Gavo kvietimą ir Edvinas Girdvainis, Lietuvos rinktinės narys, imant šias abi komandas, vienintelis pakviestas į pagrindinę Lietuvos rinktinę, į stovyklą. Na ir tai yra tas turas prieš rinktinių pertrauką. Spalio 14 Lietuva žais Bulgarijoje. Spalio 17 čia Dariaus ir Girėno stadione bus rungtynės su Vengrija. Kuomet čia šiame stadione su Bulgarai žaidė Lietuva ir žaidė Girdvainis, jis pasižymėjo ir buvo išrinktas į tą simbolinę rinktinę. Įpusėjo pirmas kelinys. Dapkus atgal. Čia Mikelionis ir Girdvainis. Ir šalia jų Ignas Venskus, ten kažkur priekyje. Priekyje, aišku, jau kito aikštės pusėje yra Armandas Kučys. Geras jo perdama Šilkaičiui, yra baudos aikštelėje Sirgedas, buvo ten ir Sincyras bei Armanavičius, bet Gargždų banga apsigynė. Ši komanda tikrai moka gintis, kalbu apie šių rungtynių svečius. Šiaip iš tikrųjų, kalbant apie bangą, kažkiek netgi fenomenali yra ši ekipa. Šį sezoną tai buvo prieš tai 20 jų pelnytas įvartis. Iki šiandien jie muždavo vidutiniškai po kiek daugiau nei pusę įvarčio per susitikimą, bet muždami nedaug įvarčių banga pasiekė 9 pergalės ir jeigu taip žiūrėsime, Kauno Žalgiris turi tik vieną pergalę daugiau. Tik lygių ir pralaimėjimų skaičius kardinaliai yra skirtingas, kalbant apie šios dienos varžovų skaičius. Ten buvo užfiksuota pražanga Sirgedas prie kamulio. Vienintelis žaidėjas imant abie ekipas, kuris šį sezoną lygoje nėra praleidęs nei vienerių rungtynių. 31 rungtynės, kuomet Sirgedas žaidžia, ir 28 kartas, kuomet jis startavo nuo pirmųjų minučių. Tai reiškia, jog tik 3 kartus jis buvo paliktas rungtynių pradžioje ant suolo ir vėliau žengdavo į aikštę. Taigi 31 kartas, 2022 taip pat jis 31 rungtynės sužaidė. Arba bent jau buvo pasirodęs aikštėje. Ir pernai jo statistika buvo 5 įvarčiai, 8 rezultatyvūs perdamai, šį sezoną 6 įvarčiai, 7 perdamai. Kalbant apie Sirgedą, kuris yra ties tuo slenksčiu Lietuvos rinktinės, bet antras langas poiliui, kuomet Sirgedo pavardės tame sąraše mes nematome. Na, bet ten dar gali būti pokyčių, ką gali žinoti. Dabar vėl Sirgedas. Tai susikamulį. Penki Kauno Žalgirio komandos žaidėjai baudos aikštelėje, ten bangos pajėgos gynyboje gausesnės, bet Jasonas Noslinas buvo surastas, pataikys galvą į kamulį. Ir kamulys galiausiai ten vėliau nukeliavo už aikštės ribų. 26 minutė įpusėjo. Bertašius ir vėl mūsų ekranuose įmušė tą įvartį bangą. Šiaip rungtynių pradžioje Kauno Žalgiris buvo aktyvesnis, daugiau buvo jis su kamuliu, galbūt kažkokių progų ir nesukūrė, bet kamulį kontroliavo, vėliau banga šiek tiek perėmė iniciatyvą ir ten viename iš epizodų surado savo progą. Įmušė įvartį, dabar vėl tam tikra ramybė įsivyravo, kalbant apie bangos atakas. Šveikauskas. Pasižaidimas galva, kuris galiausiai yra stabdomas. Januševskis atiduoda kamuolį komandos draugui, partneriui gynyboje,
Šveikauskui. Sincyras. Įmeta kamuolį. Aš kalbėjau šiek tiek apie Marių Stankevičių ir jo jau buvusią etapą Kauno Žalgirėje, bet buvau rungtynių pradžioje užsiminęs ir apie Nerijų Mačiulį, kad tai jam nėra debiutas. Pernai rugsėjo mėnesį, na, iš tikrųjų dėl liūdnos priežasties jis buvo tapęs pagrindiniu Kauno Žalgirio komandos treneriu, kuomet mirė Roko Garasto tėvelis ir Rokas buvo šiek tiek atsitraukęs nuo komandos, tuomet rugsėjo pirmoje pusėje Nerijus Mačiulis buvo dviejose rungtynėse poiliui Kauno Žalgirio komandos treneris ir tai buvo susitikimai, kuriuose Kauno Žalgiris pasiekė pergalės. Ir po šios situacijos dar viena įdomybė yra ties tuo faktu. Gratas Irgedas vienas tarp kelių ir ten jau buvo sudėtinga, aišku, kažką įdomaus nuveikti. Dar vienas bandymas. Šilkaitis žvilgtelėjo, kas vyksta baudos aikštelėje, perdavimas ir Mantas Bertašius. Taigi tada Nerijus Mačiulis buvo rungtynėse pagrindiniu treneriu, kuomet Kauno Žalgiris žaidė su Banga. Tiesa, tos rungtynės buvo žaidžiamos Gargžduose, tada kauniečiai laimėjo 1-0 ir tada po kelių dienų buvo rungtynės Kaune prieš Džiugą, kur laimėjo taip pat kauniečiai 5-1. Tada Nerijaus Mačiulio balansas A lygoje yra 2 pergalės, 0 lygiųjų ir 0 pralaimėjimų. Pažiūrėsime, kaip bus po šiojo etapo, žiūrėsime, kiek ilgai jis bus komandos treneriu ir kokia toliau bus situacija. O šiaip dabar vėlgi Kauno Žalgiris žaidžia su Banga ir kitos rungtynės su Džiugu. Tiesa, bus jau pertrauka, minėjau tas rinktinių langas. Su Telšiais bus žaidžiama Telšiuose spalio 21-ąją. Banga taip pat, ją lygos kovas po pertraukos sugrįš po 2 savaičių. Gargžduose bus žaidžiama su Riteriais. Karlosas Eduardo. Armanavičius, jo perdamas į priekį, Kučys, ten į dešinę Setui Sincyriui, kol kas gražiai vystomo ataka, tiesa čia perdamas ir Januševskis. Nutraukia visus Kauno Žalgirio komandos sumanimus. Dabar galima išsidėlioti pagal pozicijas gynyboje. Kauniečiai pratęs savo išpuolį, Gratas Irgedas. Keliauja prie kampinio gairelės. Dažnai matome šiandien gratą, kadangi nemažai ir kampinių, ir baudos smūgių buvo. Dabar saugo perdamas šis smūgis ir Dolžinkovas. Ramiai kažką šnektelėjo su Mindaugu Jackumi. Na, kol kas apskritai pakankamai ramu šiose rungtynėse, iš tikrųjų daug buvo aistrų praėjusią savaitę, buvo ir tos legendų rungtynės, vėliau finalas. Na, ir jeigu taip žvilgtelėsime į likusi A lygos tvarkaraštį, tai Dariaus ir Girėno stadione ne tiek ir daug tų rungtynių liko. Šiandien žaidžiamos susitikimas ir vėliau dar Kauno Žalgiris 3 kart žais šiame stadione prieš Panevėžį spalio 25-ąją. Tai bus 30-ojo turo susitikimas ir dar liko 2 mačai su Hegelman. Nukeltas 18-ojo turo mačas, bus žaidžiamas spalio 29-ąją čia ir lapkričio 12-ąją numatytas sezono finišas. Taip pat Kauno Žalgiriui Dariaus ir Girėno stadione dvikova su kaimynais Hegelman. Na, tai gali būti labai svarbios dvikovos kovojant dėl tos ketvirtos vietos, nežinau, kiek realu dar Kauno Žalgiriui kovoti dėl trečios. Noslino bandymas, sekė situacija ir Bangos vartininkas.
Žalgiris su daug laiko paskutiniu metu kontroliuoja kamuolį, bando kurtis progas, bet tokių ryškių epizodų galbūt ir ne tiek daug išvydome. Žaidžia kamuolį čia svečiai. Kurie paskutiniu metu minėjau, žaidžia tik rungtynėse pelnant kažkuriai komandai po vieną įvartį. Rugpjūčio 27 buvo pralaimėjimas 0-2 Panevėžiui. Kalbant apie Kauno Žalgirį, čia taip pat paskutiniu metu yra tokių įdomybių. Kauno Žalgiris laimi, tada lygiosios, tada vėl laimi, tada vėl lygiosios ir taip kauniečiai žaidžia jau iki šiandien 7 mačus. Buvo rugpjūčio 6 dieną lygiosios su 0-0 su Džiugu, tada pergalė prieš Riterius, lygiosios su Hegelman, pergalė prieš Sūduvo, lygiosios su Šiauliais, pergalė prieš Vilniaus Žalgirį ir lygiosios su Dainava. Šiandien pagal tą seką turėtų būti pergalė, bet kol kas sužaidus kiek daugiau nei pusvalandį, Nerijaus Mačiulio vadovaujama komanda pralaimė. Dolžinkovas prieš Sigitą Urbį. Ignas Venskus taip pat ten nusileidęs dirba gynyboje. Negalėjo jis žaisti paskutinėjame mače. Su Hegelman dėl kortelių. Čia Setas Insyras ieško komandos draugų ir Armanavičius. Iš tikrųjų, ta zona, iš kurios buvo smugiuota, tikrai buvo pakankamai erdvės čia ir smūgis nesigavo. Kauno Žalgirio komandos sunariui Mantas Bertašius tą kamulį pasiėmė. Šilkaitis. Čia yra ir Pijus Rebalius, minėjau tą situaciją su juo, na, nebuvo pačios geriausios jam visos rungtynės su Hegelman, galbūt negali taip vertinti, kad visos rungtynės buvo blogos, bet bendrai paėmus, galbūt jeigu Davidas Afonso nebūtų turėjęs laikyti jo visas 90 minučių, būtų ir anksčiau jį pakeitęs. Čia dabar turėsime kampinį. Kol kas tokių standartų turime pakankamai nemažai. Kitas momentas, jog kažkokių pavojingų progų po standartų nelabai ir turėjome. Tiek prie vienų, tiek prie kitų vartų. Nors įvartis buvo pilnintas galva. Venskus. Aukštas žaidėjas, kuris, aišku, gali pagelbėti gynyboje, kuomet reikia atsimušti. Dabar dar vienas perdamas, Armanavičius ten buvo kovoje, na, bet net jeigu ir būtų galėjęs pilnai atsispirti niekieno netrukdomas, klausimas, ar būtų ten pasiekęs kamuolį saugas. Kol kas kamuolį daugiau kontroliuoja Kauno Žalgiris. Pagal lygos pateiktą statistiką 62% prieš 38. Smūgių taip pat daugiau matome į Bertašiaus vartų pusę, bet ne visi smūgiai buvo į vartų plotą. O kalbant apie kampinius, 2-2. Čia Armandas Kučys. Na, jeigu nieko nepraleidau, dar nebuvo paskelbtas kandidatų sąrašas į U21 rinktinę, bet Armandas Kučys turėtų ten, aišku, būti. Laukia ir jaunimo rinktinės atrankos rungtynės. Čia vėl Sirgedas, šį kartą iš kiek toliau, jo perdamas ir vėl banga atsimuša. Dar vienas bandymas, bet čia jau, aišku, tiesiai į Mantą Bertašių. O ten vėl vienas Žalgirio žaidėjas baudos aikštelėje ir vėl tai atrodo yra Armandas Kučys.
Januševskis ir Bertašius prie savo varžovo. Medicininė pagalba taip pat jau aikštėje. Na, tai gali būti vienas iš ilgesnių stabdymų šiame pirmajame kelinė, dėl ko tas pridėtas laikas gali būti kiek kitoks negu iki šio epizodo. Mindaugas Jėckus taip pat čia šalia. Beveik 37 minutės sužaista, 15 minutė Carlos Eduardo po Gonzalo Vieros perdavimo mušį į vartį. Na šiaip, jeigu reikėtų keitimo, Armandui Kučiui nelabai yra ant suolo žaidėjų, kurie galėtų pakeisti Armandą ir kažką įnešti į polimą priekyje. Yra keletas vėl tradiciškai jaunų žaidėjų ir na, yra gynybinio plano žaidėjai Maksimas Panu, Edvinas Kloniūnas. Taip pat yra ant suolo dar Juma Suva ir Abdulgafaras Opėjami, kurį na, turbūt taip pat galima priskirti prie jaunųjų Nido Vosyliaus ir Gabrieliaus Buslio. Bet Armandas laukia jau leidimo sugrįžti. Kol kas 1-0. O rezultatas nesikeičia. Dapkus atgal, Noslinas. Sirgedas. Ir Girdvainis. Na, pranyko ta saulė. Na, iš tikrųjų permaininga šiandien yra diena, bent jau Kaune. Minėjau ir lyjo. Buvo ar saulė išlindusi, vėl lyjo, vėl saulė išlindusi buvo, o dabar vėl kažkiek neaukėsi, galime sulaukti ir lietaus dar šių rungtynių metu. Labai gražiu oru džiaugiamės rugsėjo mėnesį ir tas futbolas rugsėjai dar buvo pakankamai vasariškas, dabar jau tai yra toks rudens futbolas. Tiesa, šiandien rungtynės prasidėjo pakankamai anksti, todėl jos dar baigsis dienos šviesoje, bet štai bus kiti susitikimai, kurie jau baigsis vakare. Ir tą progą galima žvilgtelėti į 33 turo tvarkaraštį. Šiandien iš tikrųjų tikrojo futbolo fiesta A lygoje. Šis susitikimas vyksta dabar, 17 valandą Marijampolė Sūduva prieš Telšių Džiugą. Čia taip pat labai įdomi tarpusavio kaimynų lentelėje dvikova. Aišku, gal ne kiek šis faktas intriguoja, kiek ta situacija kovoja dėl 9 vietos. Jasonas Noslinas, jo perdavimas, ar bus įvartis yra. Gratas Sirgedas lygina rezultatą. 40 minutę. Na, pirmiausia, ten Jasonui Noslinui turėtų būti taip pat skirti geri žodžiai. Jo perdamas, o vėliau Sirgedas uždarė puikiai. Nei vienerių rungtynių šį sezoną nepraleidė A lygoje. Kauno Žalgirio komandos žaidėjas muša savo 7 įvartį. Ir vejasi Girdvainį, tiesa dar vieno įvarčio trūksta iki Edvino. Dar kartelį, čia Šulcą paliko Noslinas, Bertašius kamuolį lietė, vėliau jis dar buvo kažkieno liestas ir kol galiausiai iki tos zonos nukeliavo, kur Sirgedas uždarė visą šią situaciją. Buvo šį sezono rungtynių, kuomet gal Gratas ir nebūdavo toks ryškus, na, bet buvo keletas tokių jo išskirtinių pasirodymų. Kuomet tikrai atrodydavo, jeigu taip žaistų jis stabiliai kiekvieną kartą, na, neabejotinai būtų stabilus rinktinės narys. Bangai nepavyko neprasileisti. 9 kartus jie šį sezoną išlaikė savo vartus ausus, praleidžia po 1,4 įvarčio per mačą. 7 vieta pagal šį rezultatą, šiandien vieną įvartį jau praleido, čia dar vienas bandymas, smūgis pažymė, bet šį kart jau Sirgedui ir proga nebuvo tokia gera. Nu, Žalgiris savo tradicinį 1-1 jau pasiekė, bet ir turi laiko ir pergalį šiandien.
8 kartus. Iki šio mačo Kauno Žalgiris nebuvo pasižymėjęs, šiandien jau pasižymėjo. O šiaip muša po 1,5 įvarčio per susitikimą. Laikinosios sostinės komanda. Girdvainis. Noslinas. Puikiai ten sudalyvavęs ir prieš tai atakoje. Prisidėjo jis ir prie to išlyginamojo įvarčio. Antonio Lara. Išmuša kamuolį. Sigitas Urbys. Žalgiris dabar perėmės, yra visiškai iniciatyva. Dar ir įvartį pasiekti pavyko pirmajame kelinėje išlyginti rezultatą, net nebejoju, kad tai kažkiek ir psichologiškai lengvina visą situaciją, kuomet tu sugebi dar pirmajame kelinėje išlyginti rezultatą, dabar jau galima net ir baigti šį kelinį lygiosiomis ir kažkiek netgi pozityviai galvoti apie antrą kelinį. Nors dar ir čia laiko yra Setas Sincyras. Divainas na ir Gratas Irgedas. Vienas geriausio, o galbūt net ir geriausias. Pirmo kelinio žaidėjas imant abie ekipos. Aišku, Kalosas Eduardo taip pat įvarčių pasižymėjo, bet tai ir buvo jo toks ryškesnis epizodas, kalbant apie pirmą kelinį. Armanavičius. Armandas Kučys. Buvo patekęs į 32 turo simbolinę rinktinę. Pirmą kartą buvo taip įvertintas jaunas polėjas. Aišku, tą įvartį minėjo mušę prieš Dainavą. Polėjo, aišku, labai svarbu mušti. Mikelionės jau pakankamai ilgą laiką nebuvo matytas. Paskutiniu metu darbo praktiškai ir neturėjo. Pirmojo kelinio pusėje. Kiek aktyvesnė buvo banga. Šulcas. Pijus Rebalius. Prasideda paskutinė. Pirmo kelnio minutė. Kalbu apie pagrindinį laiką. Karlosas Eduardo su kamuliu ir ten Šilkaitis atsirado perdamo trajektorijoje. Dolžinkovas galimybė jam įsibėgėti. Ir sunkiai sustabdomas yra Dolžinkovas. Be variantų geltona kortelė dar turbūt gali būti parodyta. Visai buvo bandomas sustabdyti Dolžinkovas. Mindaugas Jackus čia panašu tiesiog perspėjimą padarys ir Antonio Lara keliauja toliau į gynybą. Viena minutė buvo pridėta. Pridėtas laikas jau prasidėjo. Na čia bangai pasisekė sustabdyti Dolžinkovo taip, jog net geltonos kortelės nebuvo. Ir nepabėgo ten toli į priekį Artūras, kuris paskutiniu metu, jeigu kalbėsime tik apie žaidimą, atrodo tikrai neblogai, ypatingai, aišku, prisimenamas tas mačas prieš Vilniaus Žalgirį, prieš Alytaus Dainavą, neteko tų rungtynių pilnai stebėti, tik tam tikras atkarpas, bet su Vilniaus Žalgiriu, kuomet rungtynės vyko Vilniuje, vaizdas buvo tikrai geras, na ten apskritai Kauno Žalgiris sužaidė vienas geresnių rungtynių. Šiaip beje, prie Mariaus Stankevičiaus Kauno Žalgiris A lygoje tik ir pralaimėdavo dviejoms komandoms. Ir tai buvo pirmaujančios komandos, du kart buvo pralaimėta Panevėžiui ir du kart buvo pralaimėta prieš Vilniaus Žalgirį. Na, buvo prieš tą patį Žalgirį ir du kart laimėta, bet tai jau yra praeitis, o čia
Sugrįžę į Dariaus ir Girėno stadioną turime rezultatą 1-1 po pirmųjų 45 minučių. Banga 15 minutę įsiveržė į priekį po Carlos Eduardo įvarčio galvą, bet Kauno Žalgiris 40 minutę rezultatą išlygino, tai padarė Gratas Irgedas. OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgal jėgos. Naujasis visiškai elektrinis Toyota BZ4X jau čia. Su traukos akumuliatoriaus garantija milijonai kilometrų ridos. Laisvė vykti bet kur. Naujasis visiškai elektrinis Toyota BZ4X. Visiškai elektrinis. Top sport kazino. Ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai, kauliukų lošimai, lošimo automatai, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žalia, balta, tai spalvos, kurios priverčia džiaugtis pergalėmis, išgyventi pralaimėjimus. Žalgiris, spalvos, kuriomis gali didžiuotis. Žalia, balta, tau tinka. Žalgirishop.lt. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet A lygoje sužaistos 4:32 turo rungtynės, kuriuose pergalę iškovojo čempiono titulą ginantis Vilniaus Žalgiris, o svarbi lentelės dugno kaimynų akistata baigėsi nulinėmis lygiosiomis. Jūsų dėmesiu 32 turo apžvalga. Turas startavo Kaune, kur vietos Kauno Žalgiris sužaidė lygiosiomis 1-1 su Alytaus Dainava. Prieš tai Vilniaus Žalgirį patiesė kauniečiai, į priekį išsiveržė jau 8 minutę, kai po Habijaus Mendy perdavimo kamuolį į tuščius vartus pasiuntė Armandas Kučys. Ir jau
įvartis mušamas į svečių vartus. Po šios akimirkos Mariaus Stankevičiaus auklėtiniai toliau kūrėsi progas, tačiau padidinti pranašumo nepavyko. Negana to, įpusėjus antrajam kėliniui savo baudos aikštelėje neprotingai pasielgęs Andrėjus Karvatskis į savo komandos vartus uždirbo 11 metrų baudinį. Griūna dabar alitiškiai baudos aikštelėje ir 11 metrų baudinys. O jį užtikrintai realizavo Stanislavas Sorokinas. Alitiškiams išplėšęs pirmąjį tašką po dviejų pralaimėjimų iš eilės. Dainava šį sezoną per 16 išvykos rungtynių iškovojo tik tai 2 pergalės. Tuo metu Kauno Žalgiriui šis rezultatas buvo itin skaudus, nes dabar nuo ketvirtoje vietoje esančių Hegelman futbolininkų atsilikimas siekia 9 taškus. Bandėm užmigdyti varžovus, bet ir patys tuo pačiu toksai, vat, turi tą kamuolį, bet nesi aštrus, nesukuri to galimybių konkrečių dar padvigubintą įvartį. Hegelman ekipai 32-asis turas sekėsi kur kas geriau. Andriaus Kerlos auklėtiniai namuose 1-0 patiesė Gargždų Bangos futbolininkus. Vienintelį rungtynių įvartį įpusėjus antrajam kėliniui pelnė Aleksas Sauza. Hegelman šį sezoną Gargždų Bangą nugalėjo visus 4 kartus, pelnė 14 įvarčių ir nepraleido ne vieno. Nemanau, kad čia buvo jų geriausios rungtynės, bet galiu drąsiai pasakyti, tai buvo geriausios rungtynės prieš mus. Ir dabar tokiam laikotarpį esam, kai sezono pabaiga ir kortelės ir žaidėjų traumingumas yra padidėjęs, abi komandos turėjo nuostolių ir šiandien buvo svarbiausia nugalėti. 6 nepralaimėtų rungtynių iš eilės seriją pratęsusi Skerlos komanda toliau sėkmingai artėja prie bronzinę poziciją užimančių Šiaulių. Dabar šias 2 komandas teskiria 3 taškai. Tiesa, Saulės krašto komanda yra sužaidusi 1 rungtynėmis mažiau. Bangai šis pralaimėjimas buvo pirmasis po sėkmingos 2 pergalės iš eilės atnešusios atkarpos, po kurios Davido Afonso auklėtiniai pakilo į 6 turnyro lentelės vietą ir atitrūko nuo pavojaus zonoje esančių komandų. Prieš paskutinės turo rungtynės sužaistos Marijampolėje, kur Vilniaus Žalgiris gana nelengvai, tačiau 2-0 susitvarkė su vietos Sūduvos futbolininkais. Rungtynė Žalgiris dėl diskvalifikacijų pradėjo gana neįprasta sudėtimi, o priekyje progų sulaukė Romualdas Jansonas bei Adama Fofana. Pirmasis rungtynių įvartis krito besibaigiant pirmajam kėliniui, kai Oliverio Buffo smūgis rikošetu įskriejo į Giedriaus Zinkevičiaus ginamus vartus. Smūgis į vartus, rikošetas ir 1-0. Antrąjį Lietuvos čempionai pridėjo jau per pridėtą laiką, pasižymėjo Leonardo Vaka. 2-0, muša įvartį Leonardo Vaka ir deda tašką šios dienos rungtynėse. Po pralaimėjimo Kauno Žalgiriui reabilitavęsi vilniečiai Marijampolės stadione šiemet dar nebuvo laimėję. Po šios pergalės atsilikimą nuo lyderio Panevėžio Žalgiris sumažino iki 6 taškų. Tiesa, pirmieji yra sužaidę 2 rungtynėmis mažiau. Iki sezono pabaigos Žalgiriui lieka vos 4 rungtynės. Gaila, labai gaila, kad pralaimėtos rungtynės. 5 jau šeilės, sąlyginai. Tai tokie rezultatai nėra labai džiuginantis, bet vėl priekaištų vaikinam neturiu. 32-asis turas užsidarė Vilniuje, kur lentelės dugno kaimynai, Riteriai ir Telšių Džiugas išsiskirstė taikiai 0-0. Rungtynėse Riteriai turėjo ne vieną puikią galimybę pasižymėti, tačiau nusiklijuoti mažiausią rezultatyvumą šį sezoną demonstruojančios komandos etiketės taip ir nepavyko. Kaip pridėra lentelės kaimynėms, visos 4 šio sezono Riterių ir Džiugo rungtynės baigėsi lygiosiomis. Esminės 32-ojo turo rungtynės turnyrinės lentelės atžvilgių daugiau aiškumo neįnešė. Riteriams nepavyko namuose likviduoti 3 taškų atsilikimo nuo Džiugo ir 2 trenerius šį sezoną spėjusi pakeisti komandą toliau lieka iškritimo į žemesnį divizioną vietoje. Tuo metu Džiugui, kuriam iki sezono pabaigos taip pat lieka 4 rungtynės, gresia žaisti pereinamosiose rungtynėse, nes aukščiau esanti Sūduva jau yra atitrūkusi 6 taškais. Be to turi 1 mačą atsargoje. Lentelės viršuje situacija yra aiškesnė. Čia užtikrintai pirmaujantis Panevėžys prie Žalgirį turi 6 taškų pranašumą ir dar 2 rungtynės atsargoje. Savojo mačo ginoletieri auklėtiniai savaitgaliai nesužaidė, nes jų varžovais turėjo būti Šiauliai rungtyniavo LFF taurės finale. Pastarajai komandai po skaudaus pralaimėjimo prieš Transinvest finale padai svyla ir A lygoje, nes prie jų grėsmingai artėja Kauno rajono Hegelman futbolininkai. Tiesa, šiems po artėjančios dvikovos su Riteriais nusimato gana sudėtinga paskutinė sezono atkarpa. Lygos batalijos 33-ame ture prasitęs šeštadienį, kuomet bus sužaistos 3 rungtynės. O sekmadienį įvyks intriguojanti akistata tarp Panevėžio ir Vilniaus Žalgirio. Susitiksime 33-ojo turo apžvalgoje. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai, OptiBet! OptiBet!
Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja, svarbiausia – suprasti. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Kauno Dariaus ir Girėno stadioną. Čia 11 kartą šiame sezone rungtynės žaidžia Kauno Žalgiris, kalbant apie A lygą. Iki šiol 4 pergalės, 4 lygiosios ir 2 pralaimėjimai. Šiandien kol kas turime lygiąsias 1-1, tačiau tik pirmoji šios futbolo fiestos dalis buvo mūsų ekranuose. Netrukus išvysime ir antrąją dalį, kadangi antrasis kelnys jau visai netrukus startuos. Nuo grįžtant prie pirmojo kelnio, reikia paminėti, jog vėjuota yra Kaune. Iš pradžių buvo saulėta, dabar to saulės nėra, šiek tiek ir atvėso, bet ir vėjas, bent jau pagal pateikiamą orų situaciją, šiek tiek sumažėjo, o keliaujant prie žaidimo, rungtynes aktyviau pradėjo Kauno Žalgiris, tiesa vėliau Gargždų Banga taip pat turėjo keletą atkarpų, per kurias taip pat bandė pelnyti įvartį ir Gonzalo Viera. Viename iš epizodų atliko perdamą Karlosas Eduardo galvą tą kamulį nukreipė ir Deividas Mikelionis jau nebeišgelbėjo savosios komandos.
Tokiu būdu 15 minutę Gargždų banga išsiveržė į priekį ir pirmavo 1-0, bet vėliau Kauno Žalgiris vėlgi susigražino savo kamuolio kontrolę, iniciatyvą ir galiausiai viename iš epizodų Jasonas Noslinas prasiveržęs pro Konstantino Šulcą, atliko perdamą, kamuolys ten praradėjo per nemažą dalį baudos aikštelės ir Gratas Irgedas tą perdamą uždarė, išlygindamas rezultatą. 40 minutė, tad tokia pagrindinė statistika, nu, kalbant apie tą išplėstinę statistiką, kuri yra pateikama, kamuolio kontrolė nuo mano paskutinį kartą vardintų procentų, šiek tiek pasikeitė Kauno Žalgiris, 64% prieš 36, smūgių statistika ypatingai pasikeitė, nemažai tų smūgių paskutiniu metu atliko Kauno Žalgirio futbolininkai, iš viso smūgiai 12-3 į vartų plotą 6-1, šalia vartų 6-2, tokia statistika, na ir kampiniai 3-2 Kauno Žalgirio komandos naudai. Bent jau tokia statistika, čia toks epizodas. Prasidėjo antrasis kėlinys, pirmoji jo minutė artėja prie pabaigos, keitimų per pertrauką nebuvo ir apskritai šiandien nei kortelių, nei keitimų kol kas. Turėsime kampinį šiame epizode, tadgi tad pagal kampinius 3-3 vėl atstatyta lygybė. Konstantinas Šulcas mūsų ekranuose. Na, iš tikrųjų, Karlso Eduardo įvartis, beje, galbūt po šios situacijos, perdamas pažemę, Dabkus kamuolį išmuša. Taigi, Karlso Eduardo įvartis buvo pirmasis bangos įvartis čia šiame atnaujintame Dariaus ir Girėno stadione. Pernai bangai teko garbė sužaisti čia vienerias rungtynes, tiesa tada buvo pralaimėjimas, šiame sezone buvo 0-0. Šiandien vieną įvartį jau banga sugeneravo. Na, aišku, iki tol. Banga Dariaus ir Girėno stadione yra žaidusi, tačiau dar kuomet šis stadionas nebuvo atnaujintas. Armanavičius. Netikslus jo perdamas ir kamuolį Žalgiris prarado. Norvilas. Ir pražanga prieš Nosliną, Sigitas Urbys. Atsiprašo. Sužaista maždaug daugiau nei 2 minutės, 2.5. Ir galime keliauti prie sudėčių. Banga vartininkas Mantas Bertašius, dabar jis su kamuoliu 50, tiksliau, Deividas Mikelionis be abejo buvo. Bertašius pirmoje rungtynių pusėje buvo tuose vartuose, taigi vartininkas Bertašius 55 numeris, aikštė žaidėjo antrasis Richardas Šveikauskas, kapitonas, ketvirtasis Antonio Lara, penktasis Gonzalo Vieira, septintasis Dovydas Norvilas, 18 numeris aikštė Pijus Srebalius, 24 Konstantinas Šulcas, 27 Sigitas Urbys, 31 įvarčio autorius Karlosas Eduardo ir nepaminėti liko 33-asis Justinas Januševskis bei 77-asis numeris Ignas Venskus, kuris dar laukia savosios progos, o kaip žinia, Venskus muša tik pačiose pabaigose. Pažiūrėsime, kaip bus šiandien. Čia Gratas Irgedas. Na, turbūt jau sunku ir suskaičiuoti, kiek kartų jis buvo tokiose situacijose prie kamulio. Įvartį jis jau ir pats pelnė, dabar gali atlikti ir rezultatyvų perdamą. Kol kas to padaryti jam nepavyksta. Dar vienas bandymas. Vieira. Sincyras. Armanavičius laukė to kamulio, bet taip ir nesulaukė. Sirgedas. Dar vienas perdamas. Kauno Žalgiris dabar visiškai perėmės iniciatyvą, kontroliuoja kamulį prie baudos aikštelės, perdamas ir Gratas Irgedas galėjo ir dublį. Čia pasimti nepavyko jam pataikyti į vartų plotą, dar kartelį. Divainas, na, čia iš tikrųjų sužaidė sėkmingai, iš pradžių suklaidino varžovą, geras perdamas atsidengė Gratas ir būdamas visai netoli nuo vartų nesugebėjo pataikyti.
taip tiksliai, jog tektų ir Mantui Bertašiui labiau paplušėti. Bertašiaus šiandien varžovas, kitose vartose 22 Kauno Žalgirio numeris Deividas Mikelionis, aikštė žaidėjai 4 Martynas Dapkus, komandos kapitonas 7 Artūras Dolžinkovas, 10 Gratas Irgedas, 15 Karolis Šilkaitis, 17 Vilius Armanavičius, 18 Setas Sincyras, 23 Divainas Na, 43 numeris aikštėje Jasonas Noslinas, 47 Armandas Kučys ir 93 Edvinas Girdvainis. Kauno Žalgirį treniruoja šiandien Nerijus Mačiulis, o prie bangos vairo ir toliau Davidas Afonso. Minėjau šio sezono tarpusavio rungtynių rezultatus. Viena Kauno Žalgirio pergalė ir dvejos lygiosios, bet iš tikrųjų, jeigu žiūrėsime platesnę istoriją, banga kiekvienais metais bent po vienas iki šiaip sugebėdavo įkasti Kauno Žalgiriui, kalbu apie pastaruosius kelis sezonus. 2020 metais banga laimėjo vieną kartą, bet pergalė buvo 21 metais. Trys buvo Kauno Žalgirio pergalės, bet sykį banga taip pat sugebėjo išplėšti pergalę, o praėjusiais metais taip pat banga vienas sykį laimėjo namuose 3-1 prieš Kauno Žalgirį. Tad nors tas balansas, aišku, yra geresnis žaliai baltų, bet pastarėjai 3 metai būdavo tokie, kad banga bent vienas sykį laimėdavo. Ir šiais metais tai yra jau paskutinis kartas, kuomet banga turi galimybę laimėti. Iki pergalės galbūt taip toli ir nėra, vieno įvarčio trūksta, bet žaidimas paskutiniu metu kontroliuojamas yra Kauno Žalgirio. Nors banga kartais sugeba tokiose rungtynėse ir daug progų neturėdama pelnyti įvartį ir taip švęsti pergalę. Dabar dar didžioji kėlinio dalis liko. Perdamas į priekį, Antonio Lara kamuolį išmuša, Divainas Na, šį kartą į kairę Armanavičius. Sigitas Urbys ten taip pat buvo, bet Armanavičius žaidžia sėkmingai, dabar jau jis baudos aikštelėje, perdamas ir 2-1 Gratas Irgedas galiausiai dublį muša. Puikus Vilius Armanavičius ir kaip ant lėkštutės paridentas kamuolys Gratui, rezultatyvus perdamas Armanavičiui. Įvartis Sirgedui ir Kauno Žalgiris jau priekyje 2-1. Kapitonas taip pat kilsteli į viršų Gratą, tą padaro ir Čilkaitis. Išpildo šiandien komandos draugų situaciją Sirgedas. Galbūt dar galima priminti ir tą epizodą, kai Divainas Na gerą perdavimą atliko. Na, čia tikrai puiki situacija, ties 11 metrų žyma, ten visiškai vienas Sirgedas ir subirėjusi bangos gynyba. Epizodas, kuris be abejo turėtų nepatikti Afonso. Na, pirmiausia, ten Sigitas Urbys galiausiai pralaimėjo tą kovą Armanavičiui. Šis vėliau įsiveržė praktiškai ir į baudos aikštelę. Jau ten buvo įveikta pirmoji bangos gynybos ta situacija ir vėliau puikus perdamas. Kauno Žalgiris muša 2-1, tad šiandien minėjau visas tas statistikas, bet jos nueis į istoriją. Nebus nei vienas vienas, nebus ir apskritai tik vienas įvartis pelnytas. Išmuštas kamuolys. Na, banga net, jeigu ir šiandien pralaimės, iš tikrųjų, jų situacija čempionate yra pakankamai dėkinga. Matėme prieš pat rungtynes tą turnyro lentelę. Banga sužaidusi 32 mačius turi 33 taškus. 7 vietoje esančią Dainavą jį lenkia 3 taškais ir turi tarpusavio rungtynių pranašumą. Marijampolės Sūduva nuo bangos atsilieka 5 taškais. Aišku, šiandien Sūduva taip pat žais jų varžovas Džiugas, bet ten vėlgi klausimas, ar pavyks Marijampolės komandai pasimti visus 3 taškus. Nu, Džiugas 9 vietoje nuo bangos apskritai net 11 taškų atsilieka ir čia jau nekalbame apie
Džiugo konkurencija Bangai. Tad Gargždiškiai yra visai neblogoje situacijoje išsilaikyti šeštoje vietoje, juolab jeigu žvelgsime ir į jų artimiausią tvarkaraštį, kuris laukia po rinktinių pertraukos. Banga žais namuose su Riteriais, vėliau namuose rungtynės su Sūduva, taigi tai yra du varžovai esantis dar žemiau turnyro lentelėje, rungtynės bus Gargžduose. Ir čempionatą užbaigs Gargždų komanda Šiauliuose prieš Šiaulius. Iš tikrųjų, Bangai šis sezonas jau dabar, galima sakyti, yra sėkmingas. Jeigu prisiminsime, tarkim, 2021, kuomet atrodė, jog Banga tikrai turės didelių problemų siekdama išsilaikyti lygoje, bet pokyčiai trenerio pareigose ir visi kiti susidėlioja. Vėliau įvykiai leido Bangai be pereinamųjų rungtynių išsilaikyti čempionate. Praėjusiais metais taip pat buvo tų klausimų, bet Banga baigė čempionatą 8 vietoje. O dabar, kaip ir minėjau, jie yra labai realūs pretendentai į 6 vietą po 36 turų. Kauno Žalgiris be abejo jau tokio sėkmingo sezono, kaip pernai nesužais. Pernai jie paskutiniajame ture iššoko net ir į 2 vietą. Prieš tai buvo laimėtos kelios trečiosios. Čia Banga siekia greitai žaisti kamulį, griebės už galvos Ignas Venskus, bet kamulys, tai Kauno Žalgirio. Davidas Afonso skėsčia ten rankomis. Mikelionis. Ir Karolis Šilkaitis. Čia turi atvirą ataką, bėgti į priekį, tą jis ir daro. Dolžinkovas. Slysteli šiek tiek Artūras. Šilkaičio perdamas Armandas Kučys ir nepavyko čia užbaigti visos šios situacijos. Šiaip geras buvo Karolio ten sprendimas. Dapkus. Ir atgal. Vidario gynėjams Girdvainis, čia su Jasonu Nosliunu. Yra ten šalia ir Setas Insyras, o kraštuose Šilkaitis ir Dapkus. Tokia Kauno Žalgirio komandos gynybos linija. Gargždų komandai atiteks kamuolys. Gargždų komanda, kalbant apie natūralią vėją, tik 7 kartą žaidžia šiame sezone ant natūralios vėjos. 2 pergalės prieš Džiugą Telšiuose ir prieš Dainavą Alytuje. Permainingose rungtynėse 1-0 laimėjo Bukart. 2 lygiosios, 2 pralaimėjimai. Na, iš tikrųjų, dar kalbant apie Bangą, ką norėjau paminėti, praėjusią savaitę eigoje buvo skelbta, jog bus žaidžiamas ir draugiškas susitikimas su komanda iš Australijos, Melbourne Olympiakos. Svečiuojasi jie Lietuvoje, na, tai yra organizacija filantropiška, padedanti vaikams ir šeimoms, ir žaidė Melbourne Olympiakos ir su Tauragės Tauru. Buvo ir su Banga rungtynės, na, tokios, aišku, labiau visiškai draugiškos. Na, iš tikrųjų, kas sieja šias dvi organizacijas, šiuos du klubus, kalbu apie Kauno Žalgirį ir Gargždų Bangą, jog daug dėmesio skiriama ir vaikams.
Na ir socialinė erdvėje tiek vieni, tiek kiti dalyjosi vaizdais iš treniruočių su mūsų jauniausiais futbolo žaidėjais. Švikauskas. Sincyras perima kamuolį, Kauno Žalgiris su Grato Sirgedu priešakyje atakuoja ir Sirgedas panašu muša trečią. Grato Sirgedas jau atrodė galbūt ir paleistas šis epizodas hetriką. Štai taip įformina saugas. Patenkintas ir Martynas Dapkus, o patenkintas turėtų būti ir Grato Sirgedas. Na čia jau iš tikrųjų reikėtų pakapstyti istoriją, kada Gratas muštų bent tris įvarčius per rungtynes. Pataikė čia įsigytą urbį, vėliau Mantas Bertašius ten prisistatė, bet iš tikrųjų jau nesužaidė taip užtikrintai, kaip žaidžia šį sezoną. Dar kartelį šis epizodas, prasimetė kamuolį Sirgedas ir štai toks jo pareiškimas, trys įvarčiai. Nuostabus, Gratas Sirgedas yra šiandien ir tokiu būdu jis mušdamas tris įvarčius iš viso sezone jau turi 9 tikslius smūgius bei tampa rezultatyviausiu Kauno Žalgirio komandos žaidėjų A lygoje. Aplenkė Edviną Girdvainį, dar ne faktas aišku, kad čia šiandien Girdvainis nepasižymės, bet pagal dabartinius skaičius Sirgedas yra rezultatyviausias ir su 9 įvarčiais jis tampa 5 rezultatyviausių viso čempionato žaidėjų. Artimiausias konkurentas snaiperių rikiuotėje Eligijus Jankauskas turi 12. Priekyje 3 esantis žaidėjai, Ojavusi, Dangubičius ir Smitas, tai jau yra legionieriai. Na, iš tikrųjų, žiūriu į Grato Sirgedo ankstesnius pasirodymus A lygoje. Pernai minėjau 5 įvarčiai, užpernai 4 įvarčiai, bet ir rungtynių kur kas mažiau. Na, tikrai žaidėjas, kuris daug problemų turėdavo su traumomis. Ir tie jo sezonai dažnai būdavo daug žadantis, bet ne iki galo sužaisti dėl traumų. Čia Dolžinkovas lieka ant vėjos. Ir vėliau geltono kortelė bus Armanavičiui parodyta. Dolžinkovas taip pat piktas, o vėliau ten Armanavičius bando įrodyti, jog neturėtų jam būti rodoma geltono kortelė, bet Vilius tą geltoną gauna. Pirmoji šiandien parodyta geltono kortelė, šiaip Kauno Žalgiris yra viena mažiausiai geltonų kortelių gaunančių komandų visoje lygoje. Pijus Rebalius. Karlsas Eduardo, čia dešinėje pakankamai daug erdvės, jo perdimas ir galėjo čia banga švelninti rezultatą. Vilius Paulauskas yra pasirodęs aikštėje, iš tikrųjų praleidome tą epizodą, kuomet įvyko keitimas ir kada Paulauskas pasirodė aikštėje. Na, netrukus įvardinsiu, kasgi paliko aikštę, kalbant apie Gargždų bangą. Armandas Kučys ten buvo nuošalyje, pats tą puikiai supranta. Paulauskas aktyvus ten priekyje, pasirodęs aikštėje. Čia geltona kortelė Gonzalo Vierai rodoma, galiausiai ir bangos žaidėjas
yra baudžiamas ir Gonzalo Viera gauna 8 geltoną kortelę. Tai reiškia, jog kitas rungtynės prieš Riterius jis turės praleisti po pertraukos. Pagal kortelės dabar 1-1. Sigitas Surbys, beje, buvo pakeistas. Šilkaitis. Divainas, na, Gratas ir Gedas. Šiandien savo darbą, galima sakyti, jis jau padarė. Aišku, rungtynės dar tikrai nelaimėtos, laiko daug, bet 3-1 ir Kauno Žalgiris dar siekia ir ketvirto įvarčio. Apie 21 minutę yra sužaista šiame kelinyje, tad dar netgi kelinys nepasiekė savo pusiaukelės, bet Kauno Žalgiris laiko veltui nešvaistė šiame kelinyje ir sugebėjo sukonfigūruoti 2 įvarčius. Visus juos mušė tas vaikinas, kuris dabar atliko perdamą. Šį sezoną Sirgedas arčiausiai turbūt hitriko buvo rungtynėse su Vilniaus Riteriais, kuomet mušė čia šiame stadione ir pats 2 įvarčius, vėliau atliko rezultatyvų perdamą, kur taip pat gal net ir pats galėjo pagalvoti apie įvartį. Na, aišku, dar prisimenamas yra ir tas jaunimo čempionatas vykęs Lietuvoje, kur taip pat Sirgedas buvo rezultatyvus. Dabar jis vėlgi prie kampinio gairelės, tų kampinių šiandien labai daug. Ignas Venskus išmuša kamuolį. Ir vėl Sirgedas. Na, su 3 įvarčiais turbūt savo garantuojasi jis ir vietą simbolinėje 33 turo rinktinėje, nors turas dar tik prasidėjo. Kol kas tai yra tik pirmos rungtynės, bet nedažnai lygoje būna mušami hitrikai. Aišku, šiandien nėra Čiavio Zmendi, tad kažkiek ir jo netekti kompensuoja Sirgedas. Vieną hitriką šį sezoną bei yra įmušęs ir vienas bangos narys, tiesa, jis dabar nežaidžia Cesinė. Čia Kauno Žalgirio ataka, Vilius Armanavičius ir dabar jau Bertašius. Gelbėjo komanda, bet vėl ten gerai buvo įžaistas kamuolys. Armanavičius šiandien taip pat ne vieną gerą progą turėjo. Kartais nepavykdavo sėkmingiau kamuolį pataikyti, o kartais šis vaikinas tiesiog sutrukdydavo Viliui pasižymėti. Armandas Kučys. Perdamas Sirgedui, galbūt ir pokerį galima šiandien pasiūlyti Lietuvos futbolo pasaulyje. Na, paskutinį pokerį, kurį pamenu A lygoje, pasiekė Armanavičius pernai. Jasonas Noslinas
pradeda Kauno Žalgirio komandos išpuolį. Na dabar rungtynėse toks momentas, kuomet Kauno Žalgiris yra visiškai perėmęs iniciatyvą, kontroliuoja jie žaidimą, turi dviejų įvarčių persvarą. Laikas mažėja ir jau 71 minutė štai prasideda. Nu, pati banga iš savęs, panašu, kad nelabai ką dar gali pasiūlyti. Dabar turėsime keitimus į vieną ir į kitą pusę. Šveikauskas atrodo yra keičiamas ir Mantas Petrikas pasirodys aikštėje bei Vilius, ne, Šulcas ten, ne Šveikauskas, taip Šulcas keičiamas Mantas Petrikas ir Vilius Piliukaitis Gonsalo Viera keičia bei Edvinas Kloniūnas keičia Vilių Armanavičių. Turėjo šiandien progą Armanavičius, pasižymėti nepavyko, Edvinas Kloniūnas vietoje jo. Žaidėjas labiau orientuotas į gynybą, žaidės vidurio gynėjo poroje dalyje sezono rungtynių ir su Girdvainiu. Dabar Kloniūnas saugo pozicijoje rungtyniaus. Nu, kalbant apie bangą, Piliukaitis gali pridėti žaidimo priekyje. Čia štai taip, gražiai žaidžia Kauno Žalgiris. Pažiūrėsime, kuom visa tai pasibaigs. Baigėsi smūgiu į Mantą Bertašių. Piliukaitis taip pakeitė Gonsalo Vieira. Tai keitimas stiprinantis puolimo. Šulcą pakeitė Petrikas. Dešimtas kartas, kuomet Mantas pasirodo aikštėje. Turime dar kartelį patvirtinimą. Visai nesenai įvykusio keitimo. Dabar bangos reta galimybė kažką nuveikti taip pat atakuojant. Karlosas Eduardo. Na, jau senokai buvo tas jo sėkmingas epizodas ir įvartis, kuomet banga pirmavo. Kauno Žalgiris, galime sakyti, pademonstravo tam tikrą charakterį ir sugebėjo įmušti net tris įvarčius. Tikrai ne tiek dažnai šį sezoną nutinka, jog Kauno Žalgiris įmuštų bent tris. Aišku, buvo Sūduvai ir visus šešis suvertęs, bet tai yra daugiau na, tokios rungtynės, kurios yra retesnės. Mikelionis sugeba taip išmušti kamuolį, jog tą kamuolį atkovoja Armandas Kučys. Dabar tas pats Kučys skuba į priekį, ten aišku priekį ir Sirgedas ir Dolžinkovas. Armandas Kučys nepavyksta jam, o vėliau tiesiog Karlosas Eduardo jau išmuša kamuolį, kurį prieš tai nuo skrimo į vartus išgelbėjo Bertašius savo. Bet vėl gerą progą turėjo Kauno Žalgiris, trys mušė, bet galėjo net ir keturis, o prie didesnės sėkmės ir visus penkis šiandien sumušti. Galbūt tai yra kažkiek ir tų pokyčių trenerio pozicijoje pasiekmė. Na, aišku, kažkokių taktinių čia sumanimų nelabai prigalvosi, visai nesenai tik buvo atsisveikinta su Mariumi Stankevičiumi, bet kai įvyksta trenerio keitimas, dažnai įvyksta arba į gerą, arba į blogą na, ta transformacija, kalbant apie psichologiją. Panašu, kad šį kartą įsuveikė teigiamai ir Kauno Žalgiris šiandien labai realu, jog iškovos savo 11 sezono pergalę, kalbant apie A lygą. Na,
Na, iš tikrųjų, stebėjo šias rungtynes ir Gino Letieri, tai jau turbūt nieko nestebinantis faktas, jog šis Panevėžio treneris stebi daug A-lygos rungtynių tiesiog gyvai atvykdamas į stadioną, bet dabar žvilgtelėjau į tą vietą, kur stebėjo rungtynes Panevėžio strategas ir nebematau Džino, galbūt jau pamatęs, jog viskas čia aišku ir paliko stadiono, galbūt tiesiog perėjo į kitą vietą, sunku pasakyti. Šiaip rytoj, minėjau, Panevėžys žais prieš Vilniaus Žalgirį, o čia Džino Letieri taip pat neatsitiktinai yra, nors su Banga jau Panevėžys ir nebežais, bet su Kauno Žalgiriu dar teks varžytis Aukštaitijos komandai šio mėnesio antroje pusėje. Šiaip minėjau, šios dienos A-lygos tvarkaraštį tik nepaminėjau, kad šiandien dar Riteriai su Hegelman rungtyniaus 19 valandą prasidės tos rungtynės. Čia dar viena proga, Girdvainis įbėgo į vartus, ten galiausiai nieko nebuvo. Taigi šiandien 19 valandą Riteriai su Hegelman, 17 minėjau Sūduva su Džiugu. Ir rytoj dvejos rungtynės Šiauliai prieš Dainavą 16 valandą ir Panevėžys prieš Vilniaus Žalgirį 17.55, bet tiesiog ne transliacija per TV6 prasidės šiek tiek anksčiau pusė 6. O po to nersime į rinktinės. Reikalus minėjau, laukia dvejos atrankos rungtynės. Antonio Lara išmuša kamuolį. Kučys. Norvilas neišvengia pražangos. Ir Sirgedas vėl prie kamuolio. Su 9 įvarčiais jis dabar yra 5 rezultatyviausių čempionato žaidėjų sąraše, bet minėjau, turi ir 7 rezultatyvius perdamus ir pagal šį elementą Sirgedas yra 3-6. Keli žaidėjai yra atlikę po tiek pat perdamų. Tad grato skaičiai solidus. Eduardo kamuolį išmuša, o vėliau ten pražanga. Na ir vėl teisėsi tos permainos, kalbant apie orų situaciją, vėl išlindo saulutė. Perdamas į priekį, čia Mikelionis tiesiog leidžia kamuoliui išredėti už galinės linijos. Girdvainis. Na, iš tikrųjų, Banga jau senokai buvo prasileidusi bent 3 įvarčius. Paskutinis kartas toks buvo Liepos 25-ąją, kuomet juos nubaudė Hegelman komanda Gargžduose laimėdama 3-0. Aišku, buvo ir daugiau praleidę įvarčių anksčiau Banga, bet paskutiniu metu, jeigu ir praleisdavo, tai būdavo na, 1 arba maksimum 2 įvarčiai. Dolžnikovas baudos aikštelėje ir Karlosas Eduardo galiausiai kamuolį išmuša. Ir turėsime kampinį. Ir vėl Gratas Sirgedas. Na, šiandien visomis prasmėmis jis pastebimas puolime ir įvarčiais ir perdavimais. Tik jie netampa rezultatyvus perdamai. Galbūt ši situacija pakeistai. Dabar jau norėtų Banga, kad būtų smūgis nuo vartų, bet Mindaugas Jackus rodo dar vieną kampinį. Niekur ten toli nuo to taško ir nebuvo išėjęs Sirgedas, tad vėl
jis prie kamulio. Jo perdamas, geras perdamas ir Jasonas Noslinas. Dar viena puiki proga. Ji liko neišnaudota, o Ignas Venskus yra keičiamas tuo metu. Ir ten banga atlieka dvigubą keitimą, paskutiniai keitimai, kuriuos atlieka Davidas Afonso. Darius Zubauskas beje pasirodys aikštėje ir Antonio Lara keičia Cesinje. Tokie keitimai, taigi Ignas Venskus, 4 įvarčiai šį sezoną visi mušti po 80 minutės. Dabar šiose rungtynėse ta riba jau yra pasiekta, bet šiandien Venskus nepasižymės. Darius Zubauskas taip pasirodė aikštėje. Cesinė pakeitė Antonio Lara. Dar kartelį matome šį keitimą. Na ir čia turbūt įdomiausia yra, kalbant apie Darių Zubauską. Buvo šiek tiek nutolęs nuo futbolo, bet polėjas sugrįžo ir tai nėra jam debiutas. Šį sezoną buvo, jis 28-ame turėjo išbėgęs aikštę po keitimo dvikovoje prieš Panevėžį, tada sužaidė maždaug 14 minučių Zubauskas. Dabar tai yra antras kartas, kuomet jis žengė aikštę ir šiandien sužais apie 10 minučių ir tiek, kiek bus pridėta. Tai vėlgi bus dviženklis skaičius. Nerijus Mačiulis kol kas vieną keitimą atliko. Tas keitimas buvo, kai Kloniūnas pasirodė aikštėje ir dabar jis ten sužaidė sėkmingai gynyboje, bet vienas iš Gargždų komandos žaidėjų ant vejos, Mantas Petrikas, ir dabar yra išmušamas kamuolys. Minėjau, kada banga bent 3 praleido, Žalgiris dar visai nesenai, iš tikrųjų mušė bent 3, kuomet 6-2 buvo nugalėta Sūduva vasaros pabaigoje, bet prieš tai buvo ir 3-2 prieš Riterius. Dar bent 3 įvarčius A lygoje Kauno Žalgiris mušė laimėdamas prieš Šiaulius 3-2, čia Dariaus ir Girėno stadione. Na ir kiti kartai buvo dar pavasarį, kuomet Kauno Žalgiris bent 3 įvarčius pelnydavo. Pauzelio šiuose rungtynėse, Davidas Afonso jau visus 5 savo keitimus atliko, Mantas Petrikas vienas iš tų keitimų, dabar jis ant vejos. Aštuoniasdešimt trečioji minutė įpusėjo. Mantas Petrikas jau pats atsistojo. Tiesa, šiek tiek šlupčioje, bet žaidimas visai netrukus bus tęsiamas. Setas Incyras jūsų ekranuose. Laukia leidimo gražinti kamuolį į aikštę. Na ir Kauno Žalgiris tą kamuolį aišku gražina savo varžovams. Minėjau tą ribą po 80 minutės ir Igna Venskų. Šiaip banga šį sezoną po 80 minutės patys mušė 6 įvarčius, praleido 9, bet iš tikrųjų muždami patys po 80 minutės jie daugiau išpešė negu praleisdami. Dažnai būdavo tai praleidžiami įvarčiai, kuomet rezultatas būdavo aiškus. Ten būdavo, pavyzdžiui, 0-3 ar kitas rezultatas, kur jau banga galbūt ir negalėdavo galvoti apie taškus. O kalbant apie tuos įvarčius, kuomet banga muždavo po 80 minutės, tai atnešė jiems vietoje 3 lygiųjų 3 pergalės. Ir iš viso banga keletą kartų net gelbėjosi muždama įvarčius paskutinėmis minutėmis ar net sekundėmis. Nu, kuomet praleisdavo, tik keli kartai buvo, kai banga prarasdavo taškus praleidusi rungtynių pabaigoje. Na dabar visa problema, jog iki lygiųjų
Vieno įvarčio neužtenka, reikia bent dviejų. Karlosas Eduardo prie kamulio, dabar standartas. Galbūt tai bus proga šiek tiek įpūsti intrigos. Trys Žalgirio žaidėjai senelėje, štai taip, žaidžia kamulį banga, Cesinija pataiko į varžovą ir jį nukautuoja, bet sumanimas geras. Cesinija turėjo gerą progą, tiesa nepavyko jam pramušti tiesiai į vartus. Smūgis buvo blokuotas, Girdvainis tą smūgį panašu sugėrė. Nu, jeigu didžioji Kauno Žalgirio komandos žaidėjų dalis turės pertrauką, kaip ir visa komanda, Girdvainis be abejo tos pertraukos neturės. Keitimas Kauno Žalgirio komandos gretose, Divainas Na yra keičiamas ir Abdul Gafaras Opejemis pasiruošęs pasirodyti aikštėje. Dabar ir yra atliekamas keitimas, matome, Divainas Na palieka aikštės ribas ten ties vartais, o Abdul Gafaras Opejemis jau pasirodė. Žaidėja iš Ganos keičia legionierius iš Nigerijos. Nu, vėl turime pokytį, kalbant apie orus, lyti pradėjo. Kaune. Aišku, jau ir iki rungtynių pabaigos lieka labai nedaug laiko. 87 minutė ir tiek, kiek dar bus pridėta, bus sužaista. Taigi, na, praktiškai apie 6-7 minutės žaidimo laiko dar liko, jeigu daugiau stabdymų nebus. Opejemis ką tik pasirodė aikštės, lystelį. Cesinė, jau kitoje aikštės pusėje, vienas prieš du, Šilkaitį bando apsižaisti ir jį apžaidžia, bet Jasonas Noslinas pasaugo savo komandos draugą. Na, panašu, kad bangai šį sezoną bent vienos pergalės taip ir nepavyks pasiekti prieš Kauno Žalgirį. Čia smūgis per save, Paulauskas. Na, paskutiniu metu šiaip gražių įvarčių tikrai mums pasiūlo lietuviškasis futbolas, ne tik kalbant apie A lygą, bet ir apie kitus turnyrus. Mikelionis. Sausų vartų šiandien nebus, bet panašu, kad sugrįžimas į aikštę bus pergalingas šiam vartininkui. Nu, Nerijus Mačiulis ir toliau galės. Panašu, kad dėti pliusiukus ties pergalėmis, jam treniruojant komandą lygoje. Pernai buvo dvi. Dabar panašu gali būti pirmoji. Dolžinkovas. Eduardo stabdo jį, Cesinė ten taip pat šalia ir kamuolį perima. Šis duetas iš Brazilijos. Darius Zubauskas. Pernai labai gerai pradėjo į sezoną, ten mušė greit kelis įvarčius. Ir jei gerai pamenu, pernai buvo pripažintas geriausių kovo mėnesio jaunojų žaidėjų. Tris įvarčius buvo pelnęs, bet vėliau pritilo, o šiame sezone tik dar pakankamai nesenai jis prisijungė prie komandos. Kauno Žalgiris dar paruošęs keletą keitimų. Dabar matome du. Čia dar viena proga, Sirgedas. Sirgedas.
Mikelionis. Na, netrukus turėtų būti parodytas ir pridėtas laikas. Juma Suvo ir neižvelgiu, kas dar pasirodys aikštėje, kuomet tik bus tam galimybė. Karlosas Eduardo, čia daug erdvės, smūgis kairę koją, bet šalia vartų skrėja kamuolys, pažemę jis ten praredėjo. O pridėta yra 4 minutės, o kuomet jau prasidėjo pridėtas laikas ir dar 2 keitimai yra atliekami, kalbant apie šeimininkus. Nidas Vosylius keičia setą Sincyrą. 9 rungtynės, kuomet aikštėje pasirodo Nidas. Ir Juma Suva taip pat pasirodys aikštėje. Dolžnikovo, tiksliau Vosylius pakeitė Dolžnikovo, o Juma Suva pakeitė setą Sincyrą. Vasilius su mūsų ekranuose. Na ir Žalgiris vėl tęsia tą savo seriją. Lygiosios pergalė ir taip jau bus 8 kartas. Kuomet po lygiųjų seka pergalė. Ir pratesta panašu bus ir nepralaimėtų rungtynių seriją iki 10. Ir dar geriau, kad ta serija bus pratesta laimint rungtynes. Vosylius ką tik pasirodė aikštėje, negauna jis čia švilpuko. Smagiai čiuožėsi, kuomet lyja. Armandas Kučys išmušo kamuolį. Norvilas. Na, antrajame kėlinyje Kauno Žalgiris visiškai įrodė savo pranašumą ir pelnė 2 įvarčius. Ir dar tikrai labai gerų progų turėjo antrajame kėlinyje Nerijaus Mačiulio auklėtiniai. Galėjo tų įvarčių būti ir dar daugiau. Tad iš esmės pakankamai solidžios rungtynės, ką šiandien sužaidė Kauno Žalgiris. Aišku, dar laiko šiek tiek lieka, bet situacija visiškai kontroliuoja šeimininkai. Nu, aš be abejo pakviesiu ir toliau stebėti A lygos kovos. Dar 2 rungtynės šiandien jūsų laukia. Iš karto po šios dvikovos Sūduva Džiugas. Vėliau Riteriai Hegelman. Tai 2 susitikimai, kurie galbūt atsakys į daugiau klausimų, kalbant apie turnyro lentelės apačią. Kauno Žalgiriui, aišku, čia aktualesnės yra Hegelman rungtynės. Cesinė, baudos aikštelėje, bet Edvinas Girdvainis užtikrintai sužaidžia. Mikelionis jau neskubės ir turbūt tai yra jau paskutiniai akcentai šiose rungtynėse, kadangi 4 minutės taip pat artėja prie pabaigos. Laukiame, kuomet Deividas išmuš kamuolį ir Mindaugas Jeckus jau pasiruošęs švilpti rungtynių pabaigą. Ta jis ir daro viskas. Kauno Žalgiris iškovoja savo 11-ąją sezono pergalę. Ir dabar sužaidė 31 mačo. Kauno Žalgirio futbolininkai turi surinkę 46 taškus. Iš 5-osios vietos jie po šio turo, aišku, niekur nepakils, bet išlaiko kova ir intriga
dėl ketvirtosios vietos, galbūt čia realesnė pozicija, kurią dar gali taikytis Kauno Žalgirio futbolininkai. Nuo šiandien svarbiausių rungtynių momentai Karlosas Eduardo pirmajame kelinėje mušė įvartį, išvedė bangą į priekį, bet dar tame pačiame pirmajame kelinėje Gratas Irgedas rezultatą išlygino, antrajame kelinėje dar du Grato įvarčiai, tad šiandien šis vaikinas, kurį dabar yra apsikabinęs komandos kapitonas, įformino visą trigubą dublį ir čia, kaip ir minėjau, reikėtų galbūt pakapstyti istoriją ir pažiūrėti, ar apskritai Sirgedas yra mušęs tris įvarčius per rungtynes, bent jau A lygoje to nėra buvę. Viskas, šiandien tiek reikalų iš šių rungtynių, bet kaip ir minėjau, dar dvi transliacijos, sekite jas, arba be abejo keliaukite į stadioną tiek Marijampolėje, arba Vilniuje, kur šiandien ir vyks dar du susitikimai, o aš su jumis jau atsisveikinu, iki kitų kartų su jumis buvau Dainius Černauskas. Iki. OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja, svarbiausia suprasti. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Nuobodu, pas tave televizija nieko įdomaus nerodo. Bet jo namo
namuose atsirado Bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Futbolo radijas Radio Centras. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.